vakarą, mėly Betsafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Su jumis šiandieną keliaujame į Palangą ir čia. Netrukus Palangos sporto centro arenoje prasidės rungtynės. Vienas naudingiausių bei rezultatyviausių lygos žaidėjų Giedrius Staniulis. Čia Vaitkus 2+1 atakuoja. Jis dabar veidu į krepšį. Klaipėdos Neptūno kamuolių mašina. Nostina Vailė, čia Vašingtonas iš tarties padėties meto taikliai. Kamuolys arčiau krepšio Staniuliui ir šį kartą Martynės Pacevičius jau be pražangos apsiekina Furmanavičius, čia bus dėjimas. Justas Furmanavičius krauna kamuolį. Jau yra ant parketo. Vašingtonas. Puikus. Kaninghemo perdavimas Katinčiu. Valiovas. Kirto krepšio link. Kuksikas ir blokuoja jo metimą dabar. Vilius Kazakauskas dar buvo likusios 10 sekundžių, tačiau Latvijas užsitaiso ir pataiko. 5 sekundės jau likusios ataka ir Kirko žaidimas. Čia atsitraukia Korealė, nes per toli turim domenį, kiek buvo likusio laiko. Rūkis yra pasirodęs Gargždų komandos 5, dar vienas patyręs žaidėjas padėjęs Gargždams pakilti į aukščiausią Lietuvos krepšinio lygą. Čia Pacevičius atsipėrė. Vienas žvaigždės greitame puolime Justas Furmanavičius. Osbornas 4 sekundės, Osbornas jau kitoje aikštės pusėje ir spėja iki galo įsiję. Osborą rezultatų perduotų šis krepšinės ir kitai. Vienas žvaigždės daug sprendžia individualiais veiksmais, čia to pavyzdžių. Ir daug nesileidžia, nes vaikus ant čia krepšinės. Osborna, Corey Allenas. Iš 3 taškų zonos ir Corey Alleno prieš savo turi Kovaliovą ir vėl galimybę žaisti vienas prieš vieną izoliaciją. Pacevičiui 4 pražanga ir taškai dar gerai įskaitami. Iš 2 taškų zonos metai netaikliai Kazakauskas atkovoja dar vieną kamuolį puolime Urbonas. Rūkauskas dar kartą iš 3 taškų zonos ir Marius Rūkauskas 3. 7 sekundės. Osbornas įspūdingai užbaigė antrąjį kėlinį. Užbaigė ne taip įspūdingai, tačiau taip pačiai efektyviai. Stringa dabar spastose Corey Allenas ir tegul džiaugiasi, kad neužfiksavo pražangos, nes realu, kad tai būtų nesportinė. O šiandien 14 taškų ir neblogas pataikymas į žaidimą, kurį demonstruoja Niukirkas. O Corey Allenas įmasi iniciatyvos. Jo, opa, koks karštas Richardas. Ir už savęs turės tik prienų labas gas. Kluba, kai po lygiai pergaliu su Gargždais, kurie šiandien turi šventę Palangoje. Gargždai nelaimės, Gargždai jau laimėjo. Ir tai yra nekvestionuotinas faktas. 79-69. Galutinis šio vakaro rungtynių rezultatas.